Regis nieko ypatingo, netgi kiek nuspėjama girdėti Mikalojaus Konstantino Čiurlionio poemą Jūra įkasus pėdas smėlyje, stebint saulės kontražūrę vykstantį pliažo spektaklį. Žmonių siluetai, pravažiuojantis grafiški dviračiai, paukščiai smaigstantis dangų paklodės ir paplūdimio skaros virpančios muzikoje. Žmonės ir jūra. Neregėti garsų ir daiktų sinchronai, siurrealistinė poemos interpretacija gyvai vasariškame Smiltynės pliaže. Tai šių metų jūros šventės anonsas, kviečiantis atrasti kitokią šventę ir pačią Klaipėdą. Aš jau ją praeitais metais atradau kitokią. Matėjau muzikos paklausyti. Nežinau, kažkokios. Čia mane draugė pasikvietė, tai tiesiog, kadangi laisvas vakaras, tai kodėlgi ne. Po darbelio atsipalaiduoti. Atėjom todėl, kad saulę palydėti mėgstam. O šiandieną Čiurlionis ir jūra, tai du viename, tai niekada nebūta, tai mes atėjom didžiojo stebuklo. Patinka jūros šventė, gražu, žmonės bent išeina į miestą. Pernai metų buvo labai įspūdinga, tikrai keičiasi, renginiai kokybiškėja. Žmonės kultūringi, gražiai apsirengę, nei jokių girtų. Jūros šventės organizatoriams kasmet iššūkis sukurti naują, nematytą, netikėtą šventę ne tik svečiams, bet ir miestiečiams. Šiemet ji vėl kvies į miesto aikštės ir gatves į tradicinius visų pamėgtus ir naujus renginius. Organizatoriai tikisi šiek tiek pristabdyti šventinį bėgimą ir sukurti kitokią, lėto šventimo, poilsio su pasimėgavimo atmosferą. Į šitą mūsų kvietimą telpa siūlymas atrasti kitokią Klaipėdą, atrasti kitokią publiką, atrasti kitokią muziką, atrasti kitokią įprastą senamiesčio aikštę ir kartu atrasti visiškai kitokią jūros šventę, kaip ir šitą spaudos konferenciją, kurią mes surengėme čia prie Baltijos jūros. Ir visus žurnalistus, mūsų partnerius, bičiulius pakvietėme stebint realią jūrą, klausytis turbūt vienos įspūdingiausių lietuvių sukurtų poemų, tai būtent Mikalojaus Konstantino Čiurlionio Jūra. Visgi dinamikos ir linksmybių šį savaitgalį Klaipėdos mieste netrūks, juo labiau, kad patys šventės dalyviai šmaikštauja rimtai. Jūros šventės vienas svarbiausių akcentų – eisena, kuri ir atveda šventę į miestą. Čia laukiama ne tik per 7 000 dalyvių, bet ir ypatingų svečių. Ši eisena tampa tarptautiniu mastu labai žymi ir šiemet mes susilaukėme daug politikų dėmesio. Ir vienas iš tų politikų atvyksta net iš užsienio. Tokio svarbaus asmens mes nesitikėjome. Eisenoje žygiuojančios Klaipėdos įmonės šventės atidarimui ruošiasi iš anksto, didėja išmonė ir objektai, tad nenustebkite, jog būsite pavaišinti ne tik saldainiais, muzika ar šaltu vandeniu. Jūros šventės eisena ateina į miestą, o kai ateini, tai turi ateiti su didžiuliu trenksmu. Mes naudosime ugnį, vandenį, gros Lietuvos žymios grupės ir eisenos gabaritai tokie dideli, tokie maštabai dideli, kad mes varge telpam į gatves. Aukštis yra kai kurių konstrukcijų toks didelis, kad reikia prikelti miesto laidus. Šiemet jūros šventę puoš ne tik muzikiniai, teatrų pasirodymai, tradiciniai jūriniai renginiai, bet ir ypatinga didžiųjų burlaivių regata The Tall Ship Races. Kruizinių laivų terminalas, Dangės upės, Vakarų Baltijos laivų statyklos ir Mėmelio miesto krantinėse bus sušvartuoti 84 didieji burlaiviai, kuriuos bus galima lankyti, bendrauti su įgulomis iki ateinančio antradienio. Grožis slypi žiūrinčiojo akise. Tai žiūri su meile, nori atrasti, atrandi. Žiūri su pykčiu, randi pyktį, matai pyktį, blogį, kas tave erzina ir, žodžiu, ta griaunančioji karuselė užsisuka. Tai šiuo atveju mes visus kviečiame žiūrėti į šventę norinčio atrasti laimingo žmogaus akimis. Tikrai rasite. Svetinga ir draugiška Klaipėda savaitgalį dar plačiau atveria miesto ir jūros vartus visiems geros valios žmonėms.